Tai sveikinu Žalgirį su pergalė, jie to nusipelnė, o apie mūsų žaidimą, tai manau, pralašėm viską per pirmą kelinį, padarėm per daug klaidų, jau po to tiesiog bandėm visą laiką vytis, kas dar ganėtinai neblogai gavosi, tikrai stengiamės, kovojom iki pat paskutinio švilpuko visas 40 minučių. Ir tiesiog žaidžiam prie Žalgirį reikia ir sėkmės, o šiandien mes jos neturėjom, tikrai ir nekrito ir laisvi metimai, ir dėl to ir pralašėm. Ačiū Gyčiai už mintis, žurnalistų klausimų turėsime. Jeigu turime klausimų, tai pakelkite ranką ir galėsite užduoti. Donatas Urbanas, prašau. Sveikas Gyti, kalbant apie rungtynių pradžią, vat paminėjai, kad paleidote žalgiriečius ir padarėte klaidų. Ar tai Žalgirio gynybos geros buvo išprovokuotos klaidos, ar kažkoks finalo jaudulys suveikė pirmosiomis minutėmis? Manau, tai labiau pačio Žalgirio, jie tikrai agresyviai pradėjo gintis, mus spausti ir išmušė tiek iš mūsų derinių, net nelabai galėjom žaisti pačius derinius, o dėl to jaudulio, tai nemanau, kad pas mus jie daug buvo. Vis tiek tiesiog žinom, kad žaidėm finale prie Žalgirį, tiesiog stengiamės padaryti viską, ką įmanoma, geriau atiduoti visą save, o jau kaip gausis. Vis tiek daug kas nesitikėjo, kad mes būsim ar šis finale, ar kovosim su Žalgiriu, tai tiesiog sakau, bandėm atiduoti visą save ir bet to nepakako. Ačiū Gyčiai, ar bus dar klausimų? Donatai, dar kartelį. Gyti, žvelgiant į ateities kovas su Kauno Žalgiriu, kaip tu galvoji, buvo trečias mačas tarpusavio šį sezoną, ką Lietkabelis turi pagerinti, kad galbūt kitą kartą turėtų didesnių šansų nugalėti žalgiriečius? Turim išmokti žaisti prieš jų tokią kibę gynybą, nes kai jie mus užspaudžia į žaidėjus, mes po to kit irgi negalim atsidengti ir mums tai gaunasi labai sunkiai. Vis tiek jaučias, kad tai Eurolygos lygio komanda, nes LKL'e žaidžiam prieš kitas komandas, mūsų taip stipriai nespaudžia ir būna lengviau žaisti. O čia dabar, kai Žalgiris, kai dinaina kiekvieną pasą sunku prisimti, tai ir jaučias pagrinde. Turim ties to dirbti. Dar klausimų bus? Rokai. Taip, Rokai, prašau. Taip, Gyti, ketvirtam kelinį Žalgiris buvo pabėgęs 22 taškais, po to esame kelis kartus netgi priartėti iki 9 taškų. Ko galbūt pritrūko, kad visiškai grįžtumėte į rungtynes? Tai sakau, porą tų metimų tiesiog atrodė ir toliau ketvirtam kelinį ir kūrėmės tos gerus metimus, tačiau ten tai koks net kovotas kamuolys, ten tai išsprūsta, ten gaunam tritaškį laisvę iš pakampo ir tai yra labai skaudu. Congratulations to Žalgiris. We didn't play our best game, obviously, and I feel sorry because from my point now, we lost the game first quarter with 9 turnovers, and we didn't play anything what we prepared in offense. Treneris sakė, kad sveikinimai Žalgiriui, tikrai nežaidėm geriausiai, kaip galėtume, ir labiausiai apmaudu dėl to, kad rungtynės turbūt pralaimėjome per pirmą kėlinį, kai išėjome ir darėme visiškai ne taip, kai buvome susitarę prieš rungtynės. Klausimų? Jeigu norite užduoti klausimą, pakelkite ranką. Lukas. Taip, Lukai, prašau. Talking about more about this that first quarter. How could you comment on that 9 turnovers, the way that came from? If I know, I would stop that, but we play very, very, how to say, tight under the pressure, like we were very impressed with the final, and I cannot say that was a product of Žalgiris' aggressive defense, just some of our turnovers were like beginners, like pioneers in basketball. Klausimas skambėjo taip, pirmajame kelinyje buvo padarytos net 9 klaidos, tai kodėl taip nutiko? Treneris atsakė, kad jeigu žinočiau, kodėl taip nutiko, taip turbūt nebūtų nutikę. Mes finalui buvome labai stipriai nusiteikę ir nesakyčiau, kad tai būtų, kad buvo vien tik Žalgirio nuopelnas. Kelios klaidos buvo tarsi darželinukų lygio. Dar klausimų turėsime? Taip, Donatai. Hello coach, you won the first matchup of the season against Žalgiris. And could you compare in which areas Žalgiris improved their game the most? I'm not sure that I can comment Žalgiris game, just I can say how we play against Žalgiris. Both game in Panevėžys we start very
a very bad slow with bad decision in offense, and if we want to be more competitive with them, we must fix that. So I cannot say about the Žalgiris game. Klausimas skambėjo taip. Pirmąjį sezono mačą Nenado Čanako komanda laimėjo prie Žalgirį. O kokius elementus Žalgiris labiausiai patobulino dabar šioje finalo dvikovoje? Treneris Nenadas Čanakas atsakė, kad nežinau, ar galiu kalbėti apie Žalgirio žaidimą, aš galiu komentuoti tik tai savo komandos žaidimą ir galiu pasakyti tik tiek, kad pradėjom labai lėtai rungtynes, padarėme daug blogų sprendimų ir tai atsiliepė rungtynių eigai. Smagu, laimėjom, padarėm tą, ką turėjom padaryti ir... Ir ką žinau, ką čia prisakysi, smagu, apie rungtynės nėra ką čia daug šnekėt, padarėm savo darbą. Ačiū, Mariui. Ar bus klausimo iš žurnalistų, jeigu turime, pakelkime ranką. Donatas, prašau. Sveikas, Mariu. Sveikinimai su trofėjum. Ir pirmas tai trofėjus buvo ir vyriausiam treneriui Martinui Šviriui. Ir aš atsimenu po tokių didesnių asmeninių rekordų, Žalgirio rūbiniai būdavo vandens ten, dušas toksai. O kaip pasveikinsit galbūt Martiną Šilerį, ar turite jau kažkokį planelį? Nežinau, kažkaip visą tą šventę pasiliksim gal savo rūbiniai, dabar kažkaip taip, nežinau, kažkaip nelabai organizuotai čia, mes šiandien taip pradėjom švęs, bet šiaip smagu dėl trenerio, labai čia daug kritikos visi jam žėrė ir nežinau, labai kažkaip nepasakysi, kad sunkiai laimėjom ir smagu dėl trenerio. Ačiū, Mariu. Ar bus dar klausimų? Lukai, prašau. Sveikas, Mariu. Kiek yra liūdna, kad va, tokiu akimirku negali švesti savo fanais? Matėm, kaip jūs išlydėjo iš arenos. Kiek yra liūdna dėl to, kad tokiu momentu negali paminėti fanų? Nu, būtų, matai, kita ir ta atmosfera tokia, kai nieko nėra salėj. Vis tiek ta atmosfera sunku sukurti ir būtų visai kitaip su fanais ir... Smagiau būtų žaisti ir smagiau būtų kartu pasidžiaugti. Dabar yra kaip yra. Tikiuosi, kad vis tiek suteikėm kažkokią emociją už ekranų, tai žmonėms vis tiek tas yra labai svarbu. Mes tokie vis tiek duodam žmonėms pramogą ir tikiuosi, kad savo fanams vis tiek kažkoje šventę padarėm. Ačiū, Mariui. Lukai, dar vieną klausimą. Artūras Milaknis dalyvavo tritaškių konkurse, kaip pačiam tas jo pasirodymas ir kaip pats galėtų pakomentuoti, kaip snaiperis jo tą pasirodymą? Ne, žinau, man tai tokie dalykai visiškai yra nereikšmingi, nes jie nieko neparodo, parodo tą, nežinau, ant to žaidimo gal vat, mėti ten iš vienos vietos, kiek po 6 ar 5 metimus metą, tai ar čia geriausia snaiperį parodo? Abejoju, parodo tik, kad esi ant tų tritaškių konkurso geras, bet kažkaip nelabai mes čia sureikšinom, aišku, tikėjomės tikrai geriau iš Milo, bet tikrai nesureikšinom ir žinom Milo galimybės ir manau, ir jis per daug nepergyvena. It was a difficult game, but we find a way to win the game, so we reached the first goal of our season, and so it's a nice feeling. And no, the tournament was good, it was fun. Krepšininkas atsakė, kad tai buvo sunkios rungtynės, bet maloniausiai yra tai, kad jau pavyko įgyvendinti pirmąjį sezono tikslą. Tai buvo smagi patirtis. Ačiū, Džodžio. Gal turime klausimų žurnalistų? Taip, Lukai, prašau. Džodžio, you mentioned yesterday how you're happy about the chance to win this title. How happy now when you won, and how happy about your MVP title as well? I'm very glad about the fact that we win this tournament. You know, it's a trophy, so it's always a great feeling to win something. And about the MVP, it's bonus. Let's say, you know, I would have been extremely happy without, but it's a little bit more, so it's even better, even nicer. Klausimas skambėjo taip, po pusfinalio sakėte, kad esate laimingas jau vien dėl šansų pakovoti dėl trofėjaus, bet kokios jūsų nuotaikos yra dabar iškovojus tą pirmąjį trofėjų su Kauno Žalgiriu. Krepšininkas sakė, kad esu be galo laimingas dėl šios pergalės, trofėjus visada yra labai, labai smagi ir šauni patirtis, o MVP titulas be abejo niekada dar nėra pamaišęs nei vienam krepšininkui. Ačiū, Džodžio. Ar bus dar klausimų? Donatai, prašau.
Hello, Giorgio. Congrats with the title. It's not the first cup for you. You already won several French cups, Turkish cups. But was it your first finals MVP? And what you're gonna remember about this MVP in Lithuania and this, you know, some kind of strange situation the most? Except young category, I believe that it's the first time I get MVP of those kind of tournament. No, it's really nice feeling. It's really nice feeling. Like you say, I won in Serbia, in Turkey, and what I forget, in France. But no, you know, it's I really enjoy this season, so it's special. It's special, and as I mentioned a lot of times already, I really feel and we are really lucky to keep playing and through all this COVID situation. So it's really nice. Klausimas skambėjo taip. Esate laimėjęs nemažai trofėjų per savo karjerą, bet ar tai yra pirmasis MVP titulas tokio tipo turnyruose, finalo ketverte? Krepšininkas atsakė, kad turbūt taip, tai yra pirmas kartas, kai laimiu MVP trofėjų tokio tipo turnyruose, tai yra puikus jausmas, aš mėgaujuosi šiuo sezonu, tai yra ypatingas jausmas žaisti šioje komandoje ir laimėti su ja titulus. Krepšininkas taip pat pabrėžė, kad svarbu ir džiugu, kad krepšinis vyksta netgi pandemijos akivaizdoje. Ar dar bus klausimą? Donatai, taip. Giorgio, what would be your co-MVP of this final tournament and why? I don't know. I would say Thomas. I would say Thomas because he played really well this especially this final, and I enjoy really much to play with him. Klausimas skambėjo taip. Koks būtų kitas MVP be jūsų paties ir kodėl? Krepšininkas atsakė, kad sakyčiau, kad tai būtų Tomasas Volkapas, nes ypatingai finale jis sužaidė tikrai labai geras rungtynes. Donatai, dar vieną. Prašau. Giorgio, the last question. How you guys gonna congratulate Coach Schiller with his first personal title as the head coach and also what kind of impact he made for you guys, for you all as a team and for you also as a person individually? So about what we're going to do to him, I'm not sure. I will leave this to Yankee. But I will talk for myself. But I mean, I'm enjoying basketball again. And of course, it's because of club, organization and teammates, but also because of him, Arne, and all the coaching staff. You know, to come to practice and to be happy, you know, every day. It's special feeling, and okay, you know, all situation, I resign, blah blah blah, and this is also for sure one of the main reason. And no, I really feel that we are improving as a team. I'm improving. I'm feeling better and better in the court, and it's fun. It's fun, and I don't know what else to say, but it's a lot of fun. Klausimas skambėjo taip, kaip pasveikinsite savo trenerį su pirmuoju trofėju ir kokią įtaką pats treneris padarė jums kaip žaidėjams ir galbūt jums asmeniškai netgi kaip ir žmonėms. Krepšininkas atsakė, kad visą šventės programą paliks dėlioti Jankūnui, o dėl įtakos, tai sako, kalbu už save, bet aš vėl labai mėgaujuosi tiesiog krepšiniu. Ir visa tai nėra tik trenerio nuopelnai, bet ir visos organizacijos nuopelnai. Tai yra ypatingas jausmas ir ko gero mes pratęsėme sutartį taip pat būtent dėl tokių priežasčių. First of all, thank you very much. It means a lot to me. It's a little bit weird without fans because, you know, you win the trophy and then everybody shakes hands and the emotions are missing, at least from the outside, but from the inside the emotions are there. So I'm really very happy about winning the trophy. I want to say that. I do know that you know, our club has won the trophy a lot, and we were the favorites to win it, but it's not easy to win it, and I'm extremely happy about it. My thoughts about the game, we kept Litkabelis to 41 points after three quarters.
that was the key to the game. The defensive approach, the defensive focus was the biggest thing. I'm very happy about that from a basketball standpoint. And then at the end, obviously, you know, we had the lead, and they had some fast guys out there on the floor, and they drove the basketball. We couldn't keep the ball in front anymore, and they did a really good job of like cutting that lead. But you know, the leadership of the group, thought especially Tom Walkup, kind of controlled everything down the stretch to give us a win. So I'm very happy. Man tai tikrai labai daug reiškia. Keistoka šiek tiek titulą laimėti be žiūrovų, nes laimi taurę, bet visi tiesiog paspaudžia rankas ir atrodytų tiek. Bet tai yra tik išoriniai dalykai, nes viduje mes tikrai esame labai labai laimingi. Mes be abejo buvome favoritai, bet tai bet kokiu atveju nesumažina mūsų džiaugsmo. O kalbant apie rungtynes, tai gynyba be abejo buvo pagrindinis pergalės elementas, nes po trijų kėlinių Lietkabelio komanda turėjo 41 tašką. Ir varžovai, aišku, grįžo į rungtynes, nes jie turi greitų ir gerų žaidėjų, bet mūsų charakteris ir lyderystė, ypatingai Tomaso Volko pažaidimas, leido mums nebe paleisti rungtynių ir iškovoti tą pirmąjį sezono trofėjų. Thank you, coach, and now questions. Tai turime klausimų žurnalistų. Lukai, prašau. Hi, coach, congrats on winning the title. Talking about you personally, that's your first title. As a head coach in your coaching career, what does it mean for you personally, and actually, how do you feel? First of all, thank you very much. It's my second title. I won the G League Showcase last year, but it's the first title in Europe, so I'm very happy about it, extremely happy. as a professional player and coach, you don't get so many options or so many opportunities to win silverware, like one says in the soccer Premier League, and so I'm extremely happy to answer your question. Klausimas skambėjo taip, kalbant apie jūs asmeniškai, tai buvo berods jūsų pirmasis trofėjus ne tik Kauno Žalgiryje, bet ir visoje karjeroje. Koks tai jausmas? Treneris atsakė, kad vis tik tai yra ne pirmasis mano trofėjus, esu laimėjęs ir G lygoje trofėjų, bet tai yra mano pirmasis trofėjus Europoje ir esu dėl to be galo laimingas. Ir kaip treneris sako pats specialistas, tu dažnai neturi daug galimybių laimėti trofėjų ir taurių, todėl tai yra be galo džiuginanti patirtis ir džiuginantis jausmas. Donatai, prašau. Hello, coach. Congrats again for the title. We saw a different start of the game today compared to the game against Neptūnas. It seemed like you started to dominate the game from the minute one. What is your approach? How to boost the team, you know, and you know, to change the momentum of the game from the first minute? Hey, Donato, thank you very much. it was the defensive approach. The guys really did a good job of being locked in to Lidkabelis offense and in Lidkabelis personnel. And I really thought they did a good job defensively. And then from the defensive end, things got a little easier offensively. You know how it goes so often. So that what it is. I was very pleased about the fact that the guys were very focused on what we walked through and talked through in the morning. This is not easy in a doubleheader to bring the focus. And also I want to say that, you know, overall, this is not answering your question, this is on a different note, like the setup for the tournament and the lead up to the tournament was rocky, you know, like without Lukas, who is a game changer for us because he brings a different element to our offense. And then, you know, without Lukas and then like a couple guys like struggling a little bit with their health, you know, it was rocky, and I'm very, very happy that the guys brought the focus and did a good job. Taip, klausimas skambėjo taip, kad atrodė, kad komanda rungtynes pradėjo visiškai kitaip nei pusfinalyje. Pradėjo komanda rungtynes nuo geros energijos. Ir kokie buvo jūsų būdai pakeisti komandos charakterį dar prieš rungtynes ir kaip į savo komandą motivavote šiam finalui?
Treneris atsakė taip, kad tai buvo gynybos ir kovos klausimas visų pirma. Mano žaidėjai varžovams davė daug spaudimo nuo pat rungtynių pradžios, tai varžovams tikrai nebuvo lengva. Ir labai malonu, kad žaidėjai buvo pilnai susikoncentravę ne tik aikštelėje, bet ir nuo pačio ryto, nuo tos akimirkos, kai pradėjome kalbėti apie artėjantį finalą. Treneris taip pat išskyrė Roką Jakubaitį, kuris davė daug energijos ir buvo vis laik pilnai susitelkęs darbui. Taip, Lukai, prašau. Georgia became the MVP. How could you comment on his leadership in the team and his impact in this championship run? I thought his impact, especially yesterday, was huge when we were struggling to score and then we figured out to put the ball inside and score inside. That was big. So, you know, in the context of the entire tournament. On another note, he's a very authentic person, and therefore he fits into the group very well. You know, I think he's a person who's very likable by everybody, likes him, because he is who he is. He's very honest, a very hard worker, not shy to admit mistakes, not shy to, you know, ask questions if he needs questions answered. And then, you know, if you combine the quality of him as a player and those personal traits, that makes a very good teammate. So, yeah, I thought his impact was big. Taip, klausimas skambėjo taip, kad Geoffrey Lavernas tapo šio finalo ketvirto MVP. Ką pats treneris galėtų pasakyti apie savo žaidėją? Tai treneris sakė, kad vakar tai buvo itin svarbus žaidėjas, tai buvo rungtynės, iš tikrųjų net ir pakeitęs žaidėjas. Kita vertus, jis tiesiog yra visų labai mėgstamas žmogus, jis labai tiki tuo, ką daro, jis yra sunkiai dirbantis ir savo jėgomis pasitikintis žmogus, jis niekada nesikuklina, jeigu nori kažko paklausti arba kažko nežino. Ir kai visus šiuos dalykus sudedi į vieną visumą, tai gauni puikų komandos draugą ir puikų auklėtinį. Donatai, kėlį ranką. Taip, Donatai, prašau. Coach, to continue with Giorgio, he was extended recently and I was thinking, what was the process of the new contract extension and what was your role in this decision and what did you thought about this idea? So the process was easy in a way, because Giorgio and his agent approached us and said, we want to stay here. And can we you know, put a deal together? So when that came, Paulius got together with his team and they put it together, you know, and the paperwork was put together very quickly. I'm very happy about the fact that he feels comfortable here and asks for, hey, can I stay here and do we want to keep working together and build something? I'm really happy about that. And, you know, I also want to mention the staff and like, you know, every coach works with certain players on our staff and like, you know, Arne Voltmann works with Giorgio. They've built a very good relationship. And I also really think that Arne has established something where Giorgio feels comfortable and good and that for sure helped too. So we're very happy about it. Taip, klausimas skambėjo taip. Tęsiant apie Geoffrey Laverną, su juo buvo nesenai pratesta sutartis. Ir koks buvo trenerio vaidmuo šioje situacijoje? Treneris sakė, kad tai tikrai nebuvo sunkus sprendimai, nes visos šalys norėjo likti kartu ir visi norėjo kartu toliau dirbti. Kai atėjo laikas kalbėtis, Paulius Motiejūnas visus sukvietė ir ilgai nedvejojant buvo priimtas sprendimas tęsti darbus. Treneris sako, kad man asmeniškai džiugu, kad pats žaidėjas čia nori likti, jis drąsiai kalba ir kalba apie tai, kad jam čia labai patinka būti. Kiekvienas mūsų treneris atlieka konkrečius darbus su kiekvienu žaidėju, tai manau, kad mūsų treneriai atrado gerasias Geoffrey Laverno savybės ir mes tuo visi kartu džiaugiamės. Taip, Donatai. Coach, how special for you it was then on the podium Paulius Jankūnas gave you the title straight to your hands and what kind of support you felt from all of this group from the day one in Kaunas? So to answer the first question, very special. And again, like winning
you know, again, I can only repeat, I know Paulius has won the cup a couple times, but I have not. So for me, this is very, very, very special. And I will also repeat that I think in a career, one hasn't got the chance, often one doesn't get chances to win something, you know. So taking opportunity of, or like, you know, taking this opportunity and getting it done, I'm very special for me. I'm really very happy. And then number two, that's really nice from Yankee. And Yankee has supported, and not only Yankee, the group has supported me from the get-go. Again, for me, the core of the group was very important in the beginning to like get the core of the group and be on the same page with them. You know, again, Yankee, Marius, Milas, Tom. You know, Tom Walkup is in a way Lithuanian, you know, like the way he identifies with the club and the way he identifies with the team. Like being on the same page with them from early on was key for me, or has been key for me to, you know, establish within the group. Klausimas skambėjo taip. Paulius Jankūnas, švenčiant trofėjaus įteikimą, įteikė patį titulą tiesiai jums į rankas. Tai koks visų pirma tai yra jausmas gauti tiesiai trofėjų į rankas? Ir antras klausimas buvo, kaip bendrai jaučiatės čia Kaune, ko gero nuo pirmųjų savo dienų, apibendrinant. Tai treneris sakė, kad tai yra puikus jausmas ir tas titulo įteikimas iš tikrųjų reiškia labai daug, nes pats Paulius Jankūnas yra laimėjęs daug titulų, o aš asmeniškai ne, todėl man tai yra labai labai reikšminga. Ir kaip ir treneris sakė anksčiau, kad nėra daug galimybių dažnai laimėti taurę, todėl įgyvendinus šį darbą apima iš tikrųjų didingas jausmas. O atsakant į antrą klausimą, tai bendrai jausmas buvo toks, kad tai nebuvo sunku nuo pat pradžių pasijausti tarsi vienu kumščiu, bet akivaizdu, kad brandolį sudaro lietuviai, todėl buvo svarbu žengti koją kojan su jais. Ir manau, kad tai mums neblogai sekasi. Lukai, paskutinis klausimas, last question. Coach, how much did this final four help you to see and kind of evaluate your players in those do or die games, you know, before final battles in LKL and EuroLeague? I'll have to go back and watch film and analyze, obviously. But you are absolutely right that, you know, these games show, you know, show qualities, right? And I want to mention Kagolis, you know, talking about this Final Four run, because like he did a very good job. I thought Karolis was has not been in our rotations in bigger games, right? The situation, given that Steve has been injured for a long time and Lucas is out with COVID, pressured us in the situation to say, okay, we have to stretch our rotation. And we decided for Karolis because he's been doing a good job in LKL and he's been doing a very good job in practice. And I'm extremely happy for him, and egoistically speaking for myself too, that he did a good job. You know, he did a good job yesterday, he did a good job today, played fearless, and I want to congratulate him on you know, performing well. Klausimas skambėjo taip, kiek finalo ketvertas leido pajausti savo žaidėjų galimybes, kalbant apie labai didelės svarbos rungtynės? Tai treneris sakė, kad turėsiu, aišku, pažiūrėti vaizdo įrašą ir tik vėliau išanalizuoti, bet taip, tokios rungtynės, tai yra finalo ketverto varžybos, parodo, iš tikrųjų parodo lygį, parodo charakterį. Ir treneris sakė, kad norėčiau išskirti Karolį Lukošiūną, nes jis viso savaitgalio metu čia puikiai pasidarbavo, jis daug nežaisdavo Eurolygoje, bet dabar gavo daugiau laiko ir sužaidė tikrai puikiai, nes iškritus keliems žaidėjams mes pasirinkome suteikti daugiau šansų būtent jam ir akivaizdu, kad jis nieko čia nebijojo ir tuo savo šansų pasinaudojo. Ačiū žurnalistams. Donatai, the last question. Paskutinis klausimas. Coach, really, the last question. All good, Donatai, all good. Žalgiris has some rich celebration traditions. So what do you expect in the locker room? And to be more serious, how do you personally accept and celebrate big wins like that?
First of all, I've heard about the celebration tradition, and I have already seen a little bit, and it's actually very special. I will say this. So what will I expect? I don't know, but I'm looking forward to it. Myself, I'm really looking forward to going home to the family, because you know it's weird that they cannot be here for the games, but my two daughters and my wife, they're watching and they really like emotionally with it, and I'm really happy to get back to them and you know just celebrate with them and you know relax with them. Klausimas skambėjo taip, kad Žalgiris turi gilias titulų šventimo tradicijas, tai ko treneris tikisi dabar arba ką galbūt jau žino apie būsimą šventimą. Treneris atsakė taip, kad girdėjau, kad čia iš tikrųjų būna visko, truputį jau teko pamatyti visko ir ką tik rūbinėje, o iš tikro, ko tikėtis aš pats nežinau, bet to labai laukiu, nes manau, kad tai bus smagu. Bet to pačiu norėčiau grįžti ir namo pas savo šeimą, nes labai gaila, kad nebuvo mano šeimos čia arenoje, bet kokia atveju žinau, kad šeima mane palaiko ir per atstumą.